krikštynų proga buvom ir sakė šį vat būtent magą, kurio jis pasirodymus kaip ir gali pažiūrėti internete. Tai mes mamutų nusprendėm, kad iš tikrųjų tikrai verta, nes yra tokių triukų, kurių neįmanoma suprasti. Geriausia tai, kai aš už ranką traukiu ant tas laikrodį, žiūrė, tu nieko išpriskaičiuoju. Jo, ir tas laikrodis ir ta ranka ir dar daug visokių kitokių įdomių triukų, tai taip, kad jeigu norit vakarėlį pralinksmint kažkokią, tai sakykim... Tikrai nesuklysit. Nauja styga, tai va ta styga būtent ir yra ta žmogutis.